O modinom biškį starlito tokį erzinantį dalykėlį, tai palangiai, žodžiu, barška, tarška, nu tiesiog per duobės tarta kažkur kažkas, ten buvo originaliai tokios pagalvėlės, bet ten jos jau nudilę, kitą nukritus, tai padarėm tokį variantą, čia užklijavom kempinukės ir dabar gal bus gerai, dar gal kažkur biškį daugiau reiks paklijuoti, bet pradžiai dabar pabandom taip. Radom dar vieną vietą, dėl kurios vyksta tie dardėjimai, tai yra šita plastmasė. Žodžiu, panašiu principu mes padarysim, nuimsim plastmasę, uždėsim to pantalono, kad priglustų švelniai ir nevyktų tų tie tartėjimai, tai gal sakyčiau atsikratysiu aš čia tų nepageidaujamų tartėjimų pagaliau. Nors anksčiau net nekilo ranka iš tikrųjų man ieškot, bet dabar kažkaip užsimaniau. Na ir turime mes čia paminkštinimų originalių tokių va du šniuriukus. Tai manau, čia tiesiog aplinkui pridėsim, apkliuosim tokį ratą, padarysim, kad niekur jisai nebarbentų. Tai va taip apklijavom ratuku ir manau bus puiku. Turime starlito iš akių galinius selemblokus, poliuretaninius tiesiai iš Siberijos. Kaip matome, yra ištestuoti prieš išsiunčiant Siberijoje taip pat. Čia žodžiu, šiaip jau iš esmės gavosi pigiausias variantas, kokį mes galėjom paimti. Plius čia dar poliuretaniniai, tai čia iš viso yra rojus. Nes, nu, starletui nelabai detalių yra. Tai vienu žodžiu, paėmėm tokius. Poliuretanas, kodėlgi ne. Tepaliukas. Keistas tepaliukas, nes dažniausiai būna tai vario tepalas rekomenduojamas. O čia, kaip matau, ne vario tepalas, bet matyt irgi tinkamas. Čia šitai būtent yra iš minkštesnio poliuretano. Nu, iš esmės ten jų, žodžiu, kietumų kiek nori yra. Čia matosi dar jie yra lieti. Ne kažkokį tekinti. Tai žodžiu, esmė, kad šitas yra iš tos minkštesnis variantas, galima taip sakyti, kaip matote, aš jį nesunkiai čia taip pajudinu. Ir, bet jis yra vis tiek kietesnis už gumą ir patikimesnis. Nu, vien žodžiu, esmė, kad mums tiek reikia pakeisti juos, kadangi mes norim padaryti viską tvarkingai ten, nes toje važiuoklėje, nu, jie dar stovi vietoje, bet taip sakant, nėra tokie standūs. Ir kad suvedimą galėtumėm padaryti normaliai viską ir tvarkingai viską užbaigti, tai reikia šitų dalykų. Taip pat priekinius šakių solim blokus irgi pasiėmiau, bet ten tiesiog paprastus guminius, kadangi jie mažiukai standūs visiškai yra ir taip, ir išėjo juos gauti nebrangiai. Tai žodžiu, sudėsim tuos šitus, sudėsim išvirtiminius varžtus, padarysim suvedimą ir turėtų būti praktiškai trasai paruoštas starletas. Nu, čia taip, iš vienos pusės tik pažiūrėjus, nes šiaip ten, žodžiu, ką ten trasoje su juo veiksi. Pasiėmėm čia tokį iš kiniečių brudą, kuris yra čia kaip ir vadinama ta nano danga. Tik tai, kad čia neparašyta, kad čia nano danga, parašyta kažkaip kitaip čia, bet esmė, kad tas nano ten irgi nėra kažkoks tai būtent tas dalykas, kas ten tą daro dalyką, bet žodžiu, esmė, kad atstumia vandenį, bandysim stiklą padengti čia. Žodžiu, euras ar 2 ten kainavo, neatsimenu. Naudojimas čia jau parašytas instrukcija. Paprasta, nuvalai stiklą, supranti, nusausini viską. Tada užpurški ant stiklo, paskirstai su kempinėle, palauki 30 minučių, nuvalai ir sėkmės tau. Tai pažiūrėsim, kaip veikia. Nuvalim stiklą dabar. Dar čia nuvarysim, nusausinsim, nu, dar kartą su kitu skudurėliu, kad jau būtų kuo lediškiau. Ir tada purkšim šitą brudą. Tai va, užtepėm, čia tipo kaip ir atrodytų nudžiuvo kažkiek tai sale, nors čia iš tikrųjų nelabai nudžiuvę yra. Nu, žodžiu, čia taip turi būti, manau, viskas. Žodžiu, čia dabar praėjo kažkiek tai laiko, veidrodėlius dar čia irgi užtepliojam. Tai kaip ir reiktų čia nuvalyti, nuvalyti, kad nieko neliktų parašyta. Ir tada žiūrėsim, kaip bus efektas, gal kokį kibirą vandens reiks atsinešti. It's working, my friends. Pagalvojau, pamąsčiau, kodėlgi savaitgalį nesusimetus su lembliokų ir išvirtiminių varžtų viską. Ir tada reiks kitą savaitę suvedimą daryti būtinai, nes čia dabar tikrai pabėgs dėl šitų išvirtimų. Vienas dalykėlis, į ką reiktų atkreipti dėmesį, tokiu tipu, tokiu principu darant išvirtimą. Tai koks tarpas yra tarp rato, nu, tai gal padangos ir šito, nu, esmė, koks atstumas yra likęs, koks tarpas. Nes jeigu nėra tarpo, tada mes nieko negalim ir išverst.
Na, nu, aišku, kažkoks yra, nesgi mes važiuojam su tą mašiną. Tai šiuo atveju praktiškai per du pirštus tai galim verst belekiek. Čia iki galo suvertus, matau, tai dar nelies, bet bus matyti įdomu, net man kažkai gaunasi. Pabandysim iki galo suverst, nuleisim, pažiūrėsim, palyginsim abi pusės, kaip atrodo. Tai vat, tai žiūrėk, čia tarpas mažėja, o tarp arkos ir rato tarpas didėja. Tai čia tuo atveju yra gerai už tai, kad posparnios mano nedroš, čia kaip biškį kampu, ką mačiom posikiu, kai kada girdisi, kad paliečia, bet čia žodžius jau smulkmena. Tai kitas dalykas, dar gali ši čia iš tikrųjų daugiau droš, nes kai bus pavirtę, tai šiek tiek gali labiau, gal ir ne, o gal čia viršui droš, nu bus matyti čia šitas problemo, čia iki galo susukus vairą tik tai, ir tai net nesigirdi, tai čia labai mažai liečia žodžiu. Kitas dalykas dar, jeigu nėra tarpelio arba labai mažas, tai kad išverst galėtumėm, tai reiktų dėti tada rastavkės. Sudėjus rastavkės, tada biški per visokius nelygumus, nu tokius tiksliau bangas, kai būna ant kelių. Ir, nu, ir kitais atvejais jaučiasi, bet per būtent tas bangas labai jaučiasi, kai taso vaira iš šonus. Tai vat, kuo daugiau mes rastavkę čia užmesim, tuo išnešimas etas bus labiau neteisingas pagal mašiną ir tuo labiau tampys mum vairą. Bet vėlgi išvirtimą darant turėtų keistis tas dalykas. Pas mane dabar etas yra stiprokai į lauką per daug, kadangi čia, nu, kaip sakiau, per du pirštus tarpas. O ši čia prie pat gaunasi, tip top viskas tvarkoja. Tai žodžiu, kai padarysim išvirtimą, biškai susilygins tie reikalai, tai galbūt pagerės man tiksliau pamažės tas tampimas, nes ant to krašto gausis labiau visas, supranti, paskirstimas svorio ar kažkas tokio. Tai bus matyčia kaip, bet esmė, kad viskas tas įtakoja. Na ir išsiaiškinom, kad viršui esantis, jeigu į viršų perdedam šitą varžtą, tai jisai labiau išverčia ratą, jeigu į apatinį, tai jisai labiau amortiką nustumia į lauką. Tiksliau į vidų. Jeigu gerai, aš čia viską žodžiu sužiūrėjau, bet jo, išvertimas daugiau su viršutiniu darosi, nu, bet esmė, kad apatinis irgi daro, bet netaip efektyviai, ta prasme, tiek pat pasukus, į viršutinį įdėjus daugiau susiverčia, tai manau tada darysim taip, kad viršutinį iki galo susuksim, o apatinių paskui dar reguliuosim. O toliau šitos va šaibikės, jos vat ir į kurią pusę priklauso norim verst. Tai taip kaip dabar yra, jeigu persuksim 108 laipsnių, tada gaunasi kaip originalas atsistoja. Žodžiu, darysim viršutinius, kad į vidų tas knabliukas žiūrėtų, o kai knabliukas į vidų žiūri, tai šitas snapukas žiūri į priešingą pusę išorę. Tai taip gaunasi čia, tiesiog, kai čia yra tas ekscentrikas, tai kad tas knabliukas kompensuoja šito varžto storį, padaro toks kaip ir šito ekscentriku, arba kitaip sakant, kaip originalių varžtų, 15 atrodo diametro. Tai žodžiu, tas knabliukas padaro, kad šiaip savo nesimakalotų, jeigu jų nebūtų, tai tada čia per mažas varžtas gautųsi įdėtas į tą vietą. Na ir palyginimas. Original, be jokių modų išvirtimų. Ir štai su išvirtimu. Kaip matot, viršui tarpas belė koks atsirado. Apačia biškį išsineš į lauką. Dabar čia toks agresyvus gan išvirtimas. Iš tikrųjų nežinau net, ar čia man gerai ar ne. Aišku, čia jis yra dabar stiprokas jau. Bet kadangi mano padangos nuo mano važiavimo ir, nu, ir, nu, žodžiu, dėl šito nesubalansavimo visos važiuoklės, kadangi sužeminti ir taip toliau, tai yra kraštai, vat, nudelė. Tai gal visai ir nieko būtų dabar čia taip pasivažinėti, kad kita pusė padangos biškį pasilygintų. Bet iš tikrųjų, tai kas čia žino, gal čia taip ir gerai. Galbūt čia taip ir gerai. Nors čia tikrai taip gan agresyviai žiūrint atrodo. Tas tarpas. Kaip tas ratas įlindęs į vidų dabar. Palyginus su šituo, nu, kuris biškį dabar dar nusisukęs į šoną. Taigi šiek tiek sumažinom, padarėm ne patį didžiausią. Nu, žodžiu, viršus gavosi labiausiai suverstas, o apačia gavosi per pusę. Tai va, žodžiu, manau, taip ir paliksim. Suvedimą, kai darys, sakysim, jeigu ką, tai kad apatinį varžtą gali pasukiuoti, kad suvienodint abi pusės. Bet tai principė, žodžiu, taip bus. Ir reiks pasakiau, dar čia man vairo traukis angalį, nes ten stiprokai vis tiek vairas pabėgęs, vedimas pats. Tai žodžiu, jo, kad eitų dar pasivažinėti porą dienų, kokių čia kol tą suvedimą prieisiu eilę, žodžiu.
Ir ką, dabar keisim solenoidus, dar turim ir tuos priekinius solenoidus, tik ten paprasti yra jie. Bet vis tiek nauji, mažiukai standus ten, tegu mūsų nedaug ten, tai žodžiu, gerai ir taip bus. Pasimatavom čia žodžiu taip, atstumus, tai žodžiu, čia yra 3 cm, čia yra 5 cm, nu čia tarp tam tikrų vietų. Ir bandysim, kai po suvirtimo padarymo atstatyti, kad būtų panašiai tie atstumai, kad suvedimas būtų maždaug į kažką tai panašus. Na ir apsukom vairo traukę 6,5 kartų. 6,5 ratų apsukom ir dabar atsistojo panašiai suvedimas kaip ir buvo. Tai ką dabar anapusę 6,5 ratų apsuksim ir lauksim suvedimo eilės. Dar koks labai primityvus ir toks, nu, nėra jis čia patikimas tas būdas, nu, kažkiek tik tai, kad davažiuoti iki suvedimo ten ar kažkas tokio. Tai vat, nu, čia žodžiu, aš dar taškelius susidėjau ant ratų baltus, kad geriau matytųsi. Iš šito čia reikia nekreipti dėmesio, nes jisai netoje vietoje, žodžiu, labiausiai išlindusioje vietoje baltus taškiukus susidedi. Čia irgi sumečiau. Ir žodžiu, taip žiūri. Aišku, čia nelabai jūs turbūt matot. Bet esmė, kad jie visi turėtų į liniją sueit. Ir kai jie sueina į liniją, tai prasme susiploja. Tai tada turi visi ratai taip susiplot. Čia žodžiu, per kamerą sunku suprasti, kaip čia kas darosi, ar jie ten susiploja gerai ar ne. Ir ta prasme, vat, nu pavyzdžiui, šitas ratas čia net nėra ką žiūrėti. Tai ta prasme, žiūrim, kai susilygina tą padangą visiškai, tie kraštai jie bus susilygina galiniais padangos. Tai vat yra maždaug šitoj vat vietoj. Nu, tiksliau, nu žodžiu, kažkas toko. O šičia priekiniai mes matom ratlankį. O turi būti irgi padanga susilyginus, o taip lygiai kraštas. Nu čia taip primityviai, taip neturi visiškai tiesiai, bet čia kai taip iš akies darai, tai čia geriausia, ką gali padaryti. Taigi žodžiu, matom, kad jį reikia ratą priekinį sukti šitaip. Tai mes, kaip žinom, reikia 6,5 ratų apsukti ir turėtų atsistoti irgi neblogai. Aišku, vairas turi būti pastatytas kaip styga tiesiai. Dar šiek tiek suvienodinom išvirtimą abiejose pusėse, nes pasirodo biškiai skyrėsi. Nu, tiesiog čia va tokiu principu, galbūt tokia čia užkišė labai idealiai tiksliai įsikiša vos standumo yra. Susiradau tiesiog tinkamo storio galvutė, kuri būtent taip lystų. Čia irgi toj pačioj vietoj tą tarpuką irgi lygiai taip pat tokiu pačiu standumu įsideda. Tai žodžiu, taip pat atreguliavom pagal šitą, tai čia idealiai yra. Bus matyti, kaip ant lapo atrodys. Viskas, metas test drivent, na jeigu tiksliau sakant, tai reikia varyti namo miegaut, bet jo, galima jau bandyti važiuoti, turėtų tikrai būti neblogiau negu buvo prieš visą šitą mano modinimą. Nauji salembliokai, viską tvarkingai, išvirtimas, nesidroš man padangėlės kampas taip. Šiaip padangas, bet kokiu atveju reiks keisti ir labai greitai, kaip tik ne 30 ten, kur su juo žodžiu, kaip ir kau 30, buvo ten apynaujas padangos biškiai irgi ten padrūšti kampai už tai, kad tam posūkių lakstė, bet vis tiek ten, žodžiu, dar mėsos krūva. Tai reiks užmesti ten Starleto tas padangas dvi, kada dar normaliai viskas. Ir iš tikrųjų, technikinė jau netoli jam yra. Ir nors ir nedidžiausias išvirtimas, bet man vis tiek dar atrodo, jisai per agresyvus, galima taip žiūrint, ratas gerai pavirtęs. Aišku, čia netokia pornuškija, tiksliau saka, nu, ant posūkių tikrai gerai stovės, bet čia jau dabar aš galvoju, ar tai bus, kad, ta prasme, čia priklauso, kai važiuoja, jeigu ant posūkių, ta prasme, nu, tarkim, trasoje važinėjai, tai ten ant posūkių daug yra tas išvirtimas viską, ten gaunasi dyla padanga tolygiai, bet jeigu, tarkim, važinėjai autostradoje, ar ten ramiai, ar ten, žodžiu, tai tada dyla vėl vidinis tada kraštas. Tai nežinau, ar aš tiek iš ant posūkių išlakstysiu su juo čia. Nu, žodžiu, smėj, kad kokiu atveju reikia man dabar aną kraštą drožt padangos, tai žodžiu, pažiūrėsim, kai važiuosiu, jeigu ką prieš pat suvedimą reiks atgal, tiksliau ne atgal, o tą vieną varžtą padaryti kaip originaliai, kad stovėtų, gausis netoks agresyvus. Tai vat pasidarėm suvedimą,
Čia, žodžiu, buvo šitaip, dabar šitaip, čia, nu, pagrindės suvedimą tik tai darėm, visą kitą mes patys pasidarėm. Tai kaip galim matyti, išvirtimas čia viršuje yra tas raudonas, nu, kadangi mes vis tiek gan stiprokai dabar jis yra padarytas. Minus 2, čia dabar čia ne laipsniai turbūt, o čia minutės tos vadinamos ar sekundės, ten, žodžiu, biškiai šipainiojusi, keli yra matai, matų vienetai. Tai čia, žodžiu, yra, aišku, biškiai paklaida išvirtimo, bet manau, na, čia nieko baisaus, kadangi panašiai, žodžiu, reikalas yra. Na, jeigu ką galima būtų čia nuvaryti, kad pataisytų jį, bet, aišku, tada vėl reiktų mokėti 25 eurus, nu, bet, žodžiu. Manau, čia šiaip viskas neblogai, čia yra 1,56, tai kadangi čia ties 60 verčiasi, čia kaip minutės žodžiu, tai gaunasi, kad praktiškai paklaidos nėra, kaip ir pagal šitus brūkšniukus žiūrint irgi. Ir šiaip kasterio, kaip matot, tuos remblokus išcentravus, nieko mes baisiai neišlošim čia, nu, išlošim šiek tiek, bet ne taip daug kaip norėtųsi, čia būtų kokį 5, va tada būtų aukso viduriukas, galima taip sakyti. Netgi daugiau iš tikrųjų gali būti, nu, gali ir 7, iš tikrųjų nieko ten blogo nebus. Kasteris labai jam posūkių padeda. Nu, žodžiu, bet kiek yra, tiek yra, mes ten nemanau, kad stengsimės kažką išlošti. Tuo labiau, kadgi mes netrasai darom, o čia tiesiog kažkodėl savo, nežinau, sportinių interesų, gal taip galima pasakyti. Suvedimas, aišku, viskas čia gerai gavosi. Nu, žodžiu, galas stebėtinai ant žalių dar stovi. Tai jo, nes kai sužemėjau, ten tas skersinis toksai nutempė į šoną vieną pusę, tai žodžiu. Ir dar, kaip matom, galas turi šiokį tokį išvirtimą. Ai, bet čia iš tikrųjų gali būti dar ir iš pačių guolių, tarkim, jeigu šiek tiek vos klibėjimas yra, tai tada išvirtimas nori, nenori, atsiranda gale. Tai, nu, čia ta prasme, jis netikras tas išvirtimas, jeigu iš guolių klibėjimų. Nes ant posūkio jis vis tiek ratas pinkšt persiverčia į kitą pusę ir čia gaunasi ne tai, kad yra išvirtimas, o kaip tik dar mažiau yra jau. Nu, vienas žodžiu, esmė, kad čia, manau, viskas bus gerai. Pažiūrėsim, kaip jisai limpa prie kelių ir panašiai turėtų būti visai neblogai. Šiaip kasteris, vat, būtent ką daro dar, tai, nu, kaip ten veikia, tai gaunasi, kai sukasi vairas, tai kartu ir ratas verčiasi. Nes gaunasi amortikas pasviręs į priekį, nu, tas va taip žodžiu. Ir kai mes sukam ratą, tai jisai tiesiog, nu, va tas ratas, šita dalis, kur padanga remiasi, tai jinai va taip pasiverčia smagai, kai sukam. Ir tada visas kabinimas gaunasi, kad jinai ant posūkio plokščiai prisiploja. O, nu, išvirtimas, kai yra, tai aišku, mums irgi jis padeda, tik tai kai sukam ratus mes su išvirtimu, tai žodžiu, jisai yra visą laiką ir to išvirtimo tiesiai važiuojant nelabai reikia. Nu, kažkiek tai, kažkiek šiek tiek nemaišo, aišku, bet esmė, kad išvirtimas, apamaitas, va, išvirtimai kasteriai, tai yra grinai posūkių reikalai. Nes startuot, kad geriausiai būtų startas, geriausias sukibimas, tarkim, tai turėtų būti praktiškai nuliai, bet visur kitur posūkiuose tai tragedija būtų, nu, palyginus. Tai, žodžiu, už tai yra esmė, ne, kasteris iš tikrųjų gali būti ten irgi belė koks tiesiai startuot, niekus netrukdo, jis tik posūkiuose veikia. Tai, žodžiu, štai tame jis ir yra žiauriai geras dalykas kasteris, kuo daugiau realiai, tuo geriau. Bet mes, kadangi neturim didelio kasterio, mes padarėm išvirtimą neblogą, tai gaunasi, kad šiek tiek ir kasterio bus, bet išvirtimas irgi bus, tai kad tuo posūkiuose turėtų būti irgi viskas tvarkoj. Tik tai dabar kas čia minusas, kad išvirtimo daugiau, tai kad tiesiai važiuojant nėra toks stebuklingas sukibimas, ten, bet šur tiesiai važiuojant, nu, tai ką startuojant stabdant. Bet irgi nėra čia baisus išvirtimas, tai viskas irgi yra čia gerai. Ir šiaip, jeigu ten varyti į trasą, tai vat dar didesnį išvirtimą galima būtų daryti.
Tai va, diržai pakeisti, tepalų manau irgi niekur neleis. Tai žodžiu, viskas tvarkoj. Pasiėmėm dar kilimėlius, žodžiu, tokius Ultimate Speed. Nu, taip sakant, čia irgi, kad pridėtų kilovatų šiek tiek, jie labai padeda šitį. Čia, aišku, pagal mašiną čia reikia prisikirpti, nes jeigu neprisikirpti, nu, per daug kilovatų gaunasi, automatiškai būna per didelį netelpa ten. Nu, ta prasme, viskas yra apskaičiuota, pagalvota ir atitinka visus Europos standartus. Tai va, apsikarpysim pagal Sarlėtų originalius kilimėlius, manau, tai kažką tai panašaus. Ir bus labai gerai. Žiemužę, taip sakant, galima bus iškentėti tvarkingai. Nu va, kaip gražu. Įvyko kažkoks įdomus dalykas, nusiplovė mašiną, supranti, plovykloj. Žiūriu, kad čia salone atsirado putyčių ir vandenuko atbėgo. Keista. Dar taip nebuvo, ar bent jau aš nepastebėjau. O tai šį kartą pastebėjau, reiškia, reiks kažką žiūrėti. Kur čia gali leisti, blėti.